Jeigu žaisime rungtynes kaip antrą kėlinį, tai galėtumėm džiaugtis tokiamis rungtynėmis, bet matėm, kad pirmą kėlinį buvom ganėtinai apatiški. Norėtume žaisti kaip antrą kėlinį, tiesiog tokias rungtynės ir matom, kad vėl turim potencialą, tik tai kažkur tas mūsų potencialas slypi pasislėpęs. Tai čia mūsų darbas trenerių yra prisibelsti iki žaidėjų, kad jie nuo pirmų minučių būtų pasiruošę žaisti. Tai treneri tokie, vat, kaip minėjote, apatiškumo ta priežastis, kad galbūt ir neprisibeldėte visgi prie žaidėjų, ar dar yra kažkokios kitos priežastis, kad taip keliniai skiriasi kaip diena ar naktis? Gali būti skirtingų faktorių, bet visuomet, kai komanda laimi, tai laimi komanda, žaidėjai dažniausiai. Kuomet prarandam taškus, tai ant savęs reikia atsakomybę prisiimti trenerių štabui visam. Tai aišku, tai galėjo turėti įtakos, kad pirmą kartą sezone žaidžiame natūralios vėjos, galbūt šiek tiek neįvertinęs varžovas, bet žinom, kad varžovas tikrai kokybiškas, organizuotas ir turi ganėtinai gerą atkarpą čempionatą šiuo metu, tai stadionas irgi, aš manau, tikrai vyrai išsilgia natūralios vėjos. Tai čia, aš manau, kiekvieno iš mūsų, kuris esame kolektyve, tas galbūt savo atsakyti klausimus, ko mums trūksta, kad pradėtume nuo pirmų minučių. Traumą patyrė Lukas Kochanauskas, tad kas jam nutiko ir galbūt ir tai, kažkiek išmušė komandą būtent tomis pirmomis minutėmis, galbūt planavote žaisti aštriau, bet vat, ta trauma kažkiek gal turėjo įtakos, kad taip, na, lygų žaidimas toks atrodė. Šiek tiek turėjom, žinom, skirtingo plano polėje, yra tiek Lukas, tiek Gytis, tai turėjome vieną idėją, bet teko ją koreguoti nuo pirmų minučių. Žinoma, kažkiek disorganizavomus, bet aš manau, sugrįžome ganėtinai neblogai rungtynės su Deluko, tai kol kas neturime tikslių atsakymų. Kiek įmanoma, tikimės, kad ta trauma bus mažesnė ir kuo greičiau žaidėjas galės grįžti į rikiuotę. Treneri ir nar pabaigai buvo mestas į rikiuotę ir Valdas Paulauskas, ir Justinas Maras, žaidėjai, kurie žaidžia tikrai nedaug. Turbūt esate patenkintas jų šios dienos pasirodymais? Matėme, Paulauskas Valdus turėjo savo momentą, tai tiesiog reikėjo energijos, reikėjo gyvumo atakos priekyje, tai matėme, kad važiuoja kamlio organizuoti, ganėtinai žemas blokas, daug žaidėjų už kamlio linijos, tai reikėjo tiesiog šviežumo, švežinti sudėti, tai šie žaidėjai šiai dienai buvo pasiruošę lygai.